Aš M4 ant stogo ir medų neturiu, nahu. Visi iššoko, nahu, nuo stogo. Kur mano šoviniai, blė, temkės? Aš guliu aktų salėje. Tai nori ateik. Pakeinu. Žmonių. Ai, tu aktų salėje, blė, aš į sporto salę nuėjau, nahu. Fuck, kodėl netina žmonių? Oi, miriau, iš kur? Su silenceriu kažkas nusegė, eik tu nahui. Kur? Atbėgo. Aš sporto salėje antram aukšte, tam ant tos platformos. Fuck, seik, bėgu. Nieko nėra čia, tik tai atsargiai, čia kažkas per langą, toks jausmas, kad nusnaipino, nes bišas nebuvo joks atėjęs. Čia tu ateini? Yeah. Aš iš karto šampo viduj. Mane šaudo kažkas. Gali išlyst? Mane šaudo kažkas irgi. Negaliu, išlindau. Visk. Kažkas ateina. Šaudo. Ah, shoot. One shot, na.